Sveiki, šitas draugai. Jūtų į rūmą apsipirkti valgyti. Tada dar reikia užsukti Maksimą ir Riki. Taigi, ką esu, parodysiu į jums. Nežinau kaip jums, tačiau man labai keista, kad tik iš švenčių liko savaitę laiko. O sniego nėra. Saulė šviečia, pavasaris, žuduo, ar kaip čia būtų, ir dar pliusas. Žinau, kad labai keista man. Nu, labai keistas oras man dabar yra. Su vaikais išeiti galim, bet nei pažais normaliai, nei ką. Liūtina, biškis, sniego nėra. Nais metais vien sniego jau buvo tokiu metu. Tai su vaikais galima buvo išeiti, pažaisti, pasimaudyti. O čia ūmė ir einu apsipirkti. Apsipirkus urme, dabar galima važiuoti į Lidlą, nusipirkti kažko, ko neradau. Tarp kitko labai įdomiai sakė man, kad kadangi nėra to šalčio, nėra sniego, tai žinok, kad mandarinų vyks, bet neperka. Labai sunkiai, kas perka mandarinų. Tai nenustabu, kad mandarinai urme dabar kainuoja po eurą. Nu, tikrai labai keista. Ir po 80 centų varas, mačiau netgi. Tai va, mandarinų ne sezonas, nors yra sezonas, bet žmonės nenori. Aš sakau, kodėl nuperku ir mano vaikai netgi nevalgo tų mandarinų. O pasirodo, nėra to šalčio, to tokio natūralaus jausmo, kad norisi mandarinų. Važiuoju dabar į Lidlą. Žiūrėsiu kažką, parodysiu ir jums. Apsipirkusi Lidlę galima važiuoti dabar į iki apsipirkti to, ko reikia. Ką nusipirsiu, parodysiu ir jums. Apsipirkau, iš tikrųjų, truputį pavargau, apsipirkinėjau, kad čia tris valandas. Iš tikrųjų, išvargina tai, bet apsipirkė visai savaitė ir būna tada ramu. Dabar nešiu visus daiktus į viršų. Kol supjaustysiu bananus, sušaldysiu, tai ateis jau vos ne pietų metas, man atrodo. Nes jau dabar yra 11, tai tikrai tuoj bus pietų metas. Tikiuosi, man šeimina palikos ribos, nes jiems palikos ribos pupelių, nes Milė vakar labai prastai jautėsi, tai sakau, išvirsiu ribos, galėsit pavalgyti ir to ryte, tai tikiuosi, paliko ir man jos. Paprasta, pupelės, pakepintas morkos aliveikalėje ir bulvės su vandeniu ir druska. Dar naminius lauro lapelius, tuos, kurios pakinu, ant palangės įdėjau, kad duotų dar geresnį skonį. Dar duoną reikia užstatyti kepti, nes grikių duoną su vakar pasidariau. Reikia užstatyti kepti ir jau kaip tik vat laikas, labai laikau grįžau. Dabar susitiksime vėliau. Žiūrėkit, kokį mes skanumą valgysim. Obuolių pyragas su apelsinio prieskoniais prieš pietų metą. Taip. Taip. Namų šitą. Patiko? Skanaus jums ir skanaus mums, receptas bus apačioje. Štai kaip atrodo mūsų šaldytuvas, pilnas svogūnų, burokėlių, saldžios žuvės. Labai labai daug naminių morkų. Čia yra paprikos, pomidoros, rūkolos, salotos, pekinai, konservuoti žirneliai, porai, svogtie, kapustai, pomidorų tyrė. Čia liko humusė su saulėgrąžų kreipinė. Tana yra metalinė pupelių virtų. Čia datulės, bandėliai, kukurūzai, špinatai. Tada daug bananų, bet bananų daug užšaldžiau. Tada čia kakavos sviestas, tyrė, citrina, kokoso jogurtas, tahini, paprikos, majonezas, obuolių actas, avokadai, pienai, jogurtai ir taip toliau. Tai va, taip mūsų paprastai atrodo šalitovas, kuris užtenka dažniausiai savaitėj, pusantros, netgi dvi kai kurie produktai, nes visų nesuvalgom. Pavyzdžiui, kokoso tą aliejų labai retai naudoju. Tai retai ir būna, tai jinai kokiem 6 kartam gal būna. Majonezas irgi pusiau nuimtas, kažką naudoju. Tai va, taip va, mūsų atrodo ir šaldytuvėlis. Dar yra persimonų padėta ant žemės ir obuoliai su avokadais. Kai mūgiai buvau Kaune su kokoso dubinėlės, tai žinok, nusipirkau tokią milžinišką
lentutė. Man labai reikėjo naujos gražios lentutės, su kuria galėčiau toliau tęsti savo gražiausius darbus. Štai grikių duonelė, kur sakiau, kad kepsiu, labai labai gražiai iškepė, nu tobulą, toj papjausiu ir parodysiu, kaip jum atrodo, jinai skaniai labai labai. Štai apjauta mano grikių duonelė, labai skaniai kurėta, labai skaniai ir tobulai iškepusi. Nu labai skani šitą duoną, labai jie mėgstu. Kadangi mamos duona baigėsi, tai kepu dabar savo grikių duoną, šį kartą įdėjau, matote, moliūgo sėklas, tai va, tas skaniai suvalgysime su muštinuku ir būsime sotus. Čia būsų vakarienė. Čia mano. Čia mano. O ką nors šitie du? Jūsų. Mano ir Danuka, taip. Užkandžiausim prieš padarant valgį, nes vaikai labai šalko. Taip. Nam, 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 nam. Skanaus jums ir skanaus mums. Čia būsų vakarienė, lyg tėčio lauk. Sakė, ateitų sutiko suikį. Aha, neaišku, ką parneš, taip daug. Tai va, mūsų vakarienė bus čia kopuščiukai, alyvą galėjus ant kažkos briskytė, tada yra pupelių, tada yra bulvyčių ir ten ant dugno yra morkyčių. Labai labai skanu. Devinu tokį padėką. Tai parodys, kaip ir lėkštėje atrodys. Tai va, atrodo va taip lėkštėje, bulvytės palpos, morkytės ir kopus. Labai labai skanu, nes jau tik kiekvieną skonį tame vokuodė visi vov yra. Danukas jau reikia dabar manis gal galit paklausyti? Taip, galim dabar tai esu paklausyti. Dabar tiečiai neįdėjom, nes jis dar negrįžo. Kai grįž, dėsim, taip. Nes dar vokuodas pritraukė. Aha, pritraukė ir palaiko labai ilgai šilumą, taip. Kada jis atlaikytų, kiek laiko atlaikytų? 8 valandas. Na jo. Užtuk. 8 valandas atlaiko maždaug šilumą jisai. Ar 6, nebetvenu. Kadaus mums, kadaus jums. Susitiksime kitose video. Bye, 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 bye.